Labas vakaras, sprendimai, prognozės, susitikimai ir dar daug kitų svarbių dalykų panoramoje. Kviečiame žiūrėti. Graikija neišduoda Lietuvai sausio 13-osios byloje nuteisto Aleksandro Ratkevičiaus. Sakyčiau, iš tiesų keliančios apgailestavimą, kad valstybės taip elgesi. Sąskaitoms su šiluma toliau augant, ginčiai dėl infliacijos pasekmių mažinimo ir nesutarimai dėl vienkartinių išmokų. Manau, kad yra taiklesnių priemonių, kurias yra pasiūliusi vyriausybė. Viena iš jų tai yra pridėtinės vertės mokesčio lengvata centralizuotai teikiamam šildymui. Mokslininkai prognozuoja jau išsikvėpiant COVID bangą, po savaitės kitos turėtų pradėti trauktis. Evoliuciniu požiūriu jau yra pasiekti tai, ką bet koks normalus save gerbiantis virusas norėtų pasiekti. Į pasėlius įnikusios stirnos pridaro ne tik žalos ūkininkams, nemažai gyvūnų apsinuodija rapsais. Didėjant infliacijai ir rekordiškai kilant kainoms, prezidentūra Seimui teikia siūlymą spartinti gyventojų pajamų augimą, 50 eurų didinti neapmokestinamąjį pajamų dydį ir pažeidžiamiausioms visuomenės grupėms skirti vienkartinės 100 eurų išmokas. Finansų ministerija kartoja, kad tai problema tik užaštrintų infliaciją esą dar paspartėtų. Tačiau dalis ekonomistų mano, kad prezidentūros siūlymai tinkami, bet nepakankami. Esą metas įsikišti į energetikos rinką ir įšaldyti nenustojančias augti energijos kainas. Daugiabutis Vilniuje. Gyventojai laukia šildymo sąskaitų. Kas elektroniniu paštu? Kas į pašto dėžutę? Eta chalodna vada. Kol kas atėjo tik už vandenį. Valentina laukia ramiau. Ji gauna kompensaciją. Po naujų metų man perskaičiavo. Iš viso sumokėjau 20 eurų. Manau, tai yra gerai. Kaimynai sako kompensacijos negaunantys. Viskas kažkur pabrango 50 eurų, ne? Va tai va. Jo, kažkur 50. Ačiū, sunelė, ačiū. Kompensacijos sako negaunantis ir Igoris. Jo ir žmonos pensija tam esą per didelė. 60 kvadratų ir 131 eurą. Nu, tai aš ne... Kaimynai sutaria, išsilaikyti sunku. Nu, padidino tą pensiją. Nu, ir kas iš to, kad padidino? Aš einu į parduotuvę. Šuniukui aš pirkau dešrą už vieną kainą, o dabar per pusę jinai ta dešra brangesnė. Šildymo sąskaitos ir toliau auga. Vilniuje tarp didmiesčių lieka didžiausios. Sausį pakilo beveik dešimtadaliu. Panaši ir vasario prognozė, nors sausį šilumos suvartota mažiau nei gruodį. Tačiau šilumos kaina didėjo 15% ir todėl plius minus tas yra bendras rezultatas. Prezidento siūlymas Seimui – didinti neapmokestinamąjį pajamų dydį ir sunkiausiai besiverčiantiems skirti išmokas. Prezidentūra atmeta kritiką, kad tai infliacija tik dar didins. Norėčiau paraginti kolegas, partnerius, kad neieškotų tų priežasčių, dėl ko, reiškia, mums reikia susilaikyti tam, kad padėti žmonėms. Manau, kad yra taiklesnių priemonių, kurias yra pasiūliusi vyriausybė. Viena iš jų tai yra pridėtinės vertės mokesčio lengvata centralizuotai teikiamam šildymui. Finansų ministrė laikosi savo. Siūlomos vienkartinės 100 eurų išmokos kainų augimą tik spartintų. Ekonomistų nuomonė tai yra viena iš priemonių, kuri yra susijusi su infliacijos augimu. Baigime manipuliuoti tuo, kad atlyginimai didina infliaciją. Argumentas neįtikina profesinių sąjungų. Tas darbdavių paskleistas mitas, kad jeigu bent vienu centu padidės atlyginimas, tai dabar jau visiems tiek susispaus diržus ir staiga kainos kils ir šoktels aukščiau, tai yra visiška nesąmonė. Prie mūsų ekonomikos dydžio įlieti 100 ar 200 milijonų infliacijos tikrai neskatina. Tai yra daugiau teoriniai vyriausybės išvedžiojimai, siekiant kažkokių kitų tikslų, o nepadėti žmonėms. Opozicija prezidentūros siūlymus palaiko, bet nori dar plėsti pridėtinės vertės mokesčio lengvatas. Galima dangstytis karu, infliacija, dar kitom priežastim, bet šiai dienai žmonėms reikia padėti. Ne visi mano, kad vienkartinės išmokos ką pakeis. Jeigu mes gausim tik vieną kartą, tai kas čia reiškia? Kas čia reiškia vieną kartą? Jeigu čia būtum kiekvieną mėnesį, tai žinai, tai kitas reikalas.
Dalis ekonomistų mano, kad prezidentūros siūlymų neužteks. Vyriausybė esą jau reikia įsikišti į energetikos rinką. Kompensuoti energetikos tiekėjams dalį jų kaštų padidėjimo ir tokiu būdu tiesiog 3-4-5 mėnesiam įšaldyti tam tikrame lygyje energetikos kainas tiek vartotojams, tiek ir verslui. Premjerė sako, kad pajamos ir taip ką tik didintos, ir minimali alga, ir neapmokestinamas pajamų dydis. Tai vyriausybė ir toliau laikosi tų siūlymų, kuriuos yra pateikusi, o žinoma, kitų politinio lauko dalyvių teisė yra teikti savo pasiūlymus ir juos Seimas svarstys statuto nustatytą tvarką. Tiesa, prezidentūra tikėjosi, kad Seimas tai padarys per neįlinę sesiją jau kitą savaitę. Tačiau valdantieji dabar abejoja, ar ją verta surengti. Tuomet Seimas susirinktų tik kovo mėnesį. Graikija neišduoda Lietuvai sausio 13-osios byloje nuteisto Aleksandro Ratkevičiaus. Tokį sprendimą priėmė Graikijos aukščiausiasis teismas. Vilniaus, Kauno, kitų Lietuvos. 1991 sausio 11-oji sausio 13-osios bylos duomenimis tankų pulko kuopos vado pavaduotojas leitenantas Aleksandras Ratkevičius, vykdamas šturmuoti spaudos rūmų, vairavo 511 numerių pažymėtą tanką. Vilniuje tankas užvažiuoja ant sunkvežimio. Taip atrodo sunkvežimis po susidūrimo su bylos duomenimis jo vairuojamų tankų, kuris Rinktinės ir Žalgirio gatvių sankryžoje išvažiavo į priešingą eismo juostą ir jį apvertė. Panevėžietis krovininio automobilio vairuotojas smarkiai nukentėjo. Jo tankai važiavo tiesiai, nepelsant jokių taisyklių, pažeidė eismo taisyklės, išvažiavo priešingą juostą, susidūrė su zilu ir pasekmės labai baisu. Liudininkų teigimu, tankas važiavo dideliu greičiu per gatvę skiriamąją juostą ir vaikė ginti spaudos rūmų susirinkusų žmonės. Ratkevičių Lietuvos teismas už akių yra nuteisęs 4 metų laisvės atėmimo bausmę. Ukrainos pilietis Aleksandras Ratkevičius Graikijoje sulaikytas dar rugsėjį, remiantis Europos arešto orderiu. Graikijos aukščiausiasis teismas šiandien paskelbė, kad Aleksandrą Ratkevičių Lietuvai išduoti atsisako. Pasak jo advokato, vėliausiai rytoj jis bus paleistas į laisvę. O teismo sprendimas toks, pasak advokato, dėl Interpolo ir Graikijos prokuratūros padarytų procesinių klaidų. Graikija jokių politinių dvišalių klausimų nenagrinėjo. Buvo padarytos kai kurios juridinės klaidos ir palikta trūkumų. Graikija nenagrinėjo klausimo iš esmės, kas ir kaip vyko 91 metais. Tačiau, pasak advokato, Ratkevičius Lietuvos kaltinimus neigia. Tik apgailestauti. Dar kol kas nežinome iš tiesų argumentų ir galutinės priežasties, kodėl taip įvyko. Jeigu pasitvirtins tos išsakomos prielaidos, kad tai buvo dėl procedūrinių pažeidimų Graikijos teisėsaugos pusė, tai bus ypatingai apmaudu. Adomėnas sako, kad jei Ratkevičius grįš į Ukrainą, Lietuva sieks jo išdavimo iš ten. Lietuvos laisvė gynusio tėvo sausio 13-ąją netekęs Robertas Povilaitis apgailestauja dėl Graikijos sprendimo, bet primena, kad ne pirma šalis taip pasielgė su Lietuvos prašymais. Tai ne tik Graikija, bet ir Austrija neišdavė tuo metu vieno iš kaltinamųjų, Italija leido pasprūkti kitam įtariamajam. Tai čia tų įvykių yra būta ir tai yra tokios, nors sakyčiau, na, iš tiesų keliančios apgailestavimą, kad valstybės taip elgiasi. Ta pati Ukraina, na visgi turėkim galvoj, kad Ukrainos bent keli piliečiai yra nuteisti šioje byloje ir ne vienas iš jų nėra nėra Lietuvoje. Laisvės gynėjo sūnus Lietuvai sako priekaištų šiuo atveju neturintis. Artimiausių veiksmai gauti tą teismo sprendimą, išsianalizuoti ir tada sudaryti visą strategiją. Akivaizdu, kad šita tema yra aktuali ir jos pamiršti mes negalime. Pasak ukrainiečių žmogaus teisių gynėjų Ratkevičius yra Ukrainos karo su Rusijos remiamais separatistais veteranas. Jis yra vienas iš 67 nuteistųjų laisvės atėmimo bausmėmis sausio 13-osios byloje. Dauguma nuteisti už akių, nes Rusija ir Baltarusija atsisakė juos išduoti. Praėjusią parą Lietuvoje nustatyta daugiau nei 13 tūkstančių naujų COVID-19 atvejų. Mokslininkai skaičiuoja, kad banga jau po truputį įsikvepia, pika turėtų pasiekti kitą savaitę, o paskui atsitraukti. Pasak Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus Juozo Augučio, visiškai atslūgti dabartinė banga turėtų per mėnesį. Ramybė apgaulinga.
Nors poliklinikos koridoriai apytuščiai, medikai sako, kad į darbą ateina anksčiau, išeina vėliau. Viskas dėl COVID-o, kuriuo Šiauliuose užsikrėtimų daugiausia šalyje. Pirmadienį viena gydytoja atleido 116, kita 126 telefoninių skambų. Tai logiškai reikia su kiekvienu susisiekti, kiekvienam skirti dėmesio. Kodėl jūs darėte tą tyrimą? Truputį gerklę paskaudėjo ir pagaras teigiamas ir viskas, ir turi žmogus jau tada izoliuotis. Kas antrame iš šių automobilių esantys žmonės turėtų sulaukti teigiamo tyrimo rezultato. Bent tokia pastarųjų dienų statistika. Pastarąją parą skaičiuojant ir antrinius susikrėtimus fiksuota daugiau nei 13 tūkstančių atvejų. Išvengti COVID-o gali padėti ir genetika. Mokslininkai nustatė, kad turintieji nulinę kraujo grupę serga rečiau ir lengviau. Mažiau pasisekė turintiems A grupę. Virusą traukia A kraujo grupės antigenas, esantis žmogaus kvepavimo takų epitelio ląstelėse. Tikimybė, jog ligos eiga bus sunkesnė, yra didesnė, lyginant su tais asmenimis, kurie turi nulinę arba pirmąją kraujo grupę. Tačiau, kaip sako Utkus, tai tik vienas rizikos veiksnių. Kraujo grupė nuo ligos tikrai neapsaugos. Laukia pavasario ženklai, o su tirpstančiu sniegu prognozuojama turėtų tirpti ir atvejų skaičiai. COVID-u persirgo jau kas ketvirtas gyventojas, vien šiuo metu užsikrėtė beveik 100 tūkstančių. Bet kitą savaitę per mokinių atostogas, pasak mokslininkų, turėtų būti užsikrėtimų lūžis. Augimas jo šiek tiek yra apstojęs ir panašu, kad šią ir kitą savaitę jis bus pačiame savo pike viršūnėje, nors atskiromis dienomis galim matyti ten ir didesnius skaičius ir kažkiek mažesnius. Ir jau stabiliai kitos savaitės pabaigoje turėtų pradėti po truputėlį leistis ir tas nusileidimas, kaip sakiau, gali užtrukti gerą mėnesį. Augutis prognozuoja, kad iš pradžių mažėjimas bus po keli šimtus atvejų, paskui didesnis. Apie kitas atmainas mokslininkai kol kas nekalba. Kita atmaina, jinai turi tokias savybės, kuri, na, neturėtų leisti pradėti dominuoti kitai atmainai, nes ji evoliuciniu požiūriu jau yra pasiekė tai, ką bet koks normalus save gerbiantis virusas norėtų pasiekti. Todėl bent porą ateinančių mėnesių naujų atmainų tikimas ir neturėtų būti. Tai dabar galim žiūrėti, kad mes turim aukštą imunizaciją ir vienintelis dalykas, kas gali priversti mums tą vėl bangą naują sugeneruoti, tai yra naujas virusas, kuriam populiacija neturi imunizacijos. O už poros mėnesių bus pavasaris, tai natūralu, kad šitagi, kai ateis pavasaris, tada automatiškai net jokia kita atmaina nelabai turės galimybės plisti, nes bus tiesiog netinkama sezonas. Remiantis kitomis atmainomis ir jų bangomis, pasak mokslininko, paskui turėtų laukti bent pusmetis ramybės nuo COVID-o. Vyriausybėje atšaukus galimybių paso galiojimą, Konstitucinis teismas nutraukė bylą dėl jo teisėtumo, teikdamas, kad vertinti nebeegzistuojančią priemonę beprasmišką. Opozicija kaltina vyriausybę dėl neskaidrumo. Premjerė sako, kad jau buvo pasirengta dalyvauti byloje. Ar galimybių pasas atitinka pagrindinį šalies įstatymą, Konstitucinis teismas dabar nagrinėtų tik tuo atveju, jei dėl jo kreiptųsi kitas teismas. Galimybių pasas tiesiog padėjo atlaikyti tą pandemiją ir ekonominės veiklas atviras, ir tai yra svarbiausia, o dabar jau istorikai galės aiškintis, koks tai yra sprendimas. Konstitucinis teismas nutraukė bylą dėl galimybių paso teisėtumo, remdamasis tuo, kad vyriausybė likus trims dienoms iki bylos nagrinėjimo atšaukė galimybių paso galiojimą. Pasak teismo, nebeegzistuojančio reguliavimo vertinimas būtų beprasmis. Galimybių pasą kritikavęs advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė sako, vyriausybės žingsnis neišsklaidė abejonių dėl priemonės teisėtumo. Padėkos neverti yra politikai, kurie dėja ilgą laiką turėjo tą sprendimą, kuris iš tiesų yra bejotinas, ir ta bejonė akivaizdžiai pasimatė, kai augant susirgimų skaičiui, vis plintant omikron lygai, staiga įmamas ir panaikinamas galimybių pasas. Trys darbo dienos prieš Konstitucinio teismo bylos nagrinėjimą. Nuo šeštadienio nebereikalingas galimybių pasas, pasak premjerės, dar gali grįžti, jei to reikės. Ingrida Šimonytė atmeta kaltinimus dėl priimtų sprendimų dar prieš pradedant teismui svarstyti bylą. Mes buvom pasiruošę bylai, buvo paskirti atstovai, buvo pateikti atsiliepimai į keliamus klausimus. Tai jeigu teismas būtų svarstęs bylą, būtumėm toje byloje, žinoma, dalyvavę. Kadangi teismas nusprendė nutraukti teiseną, tai yra Konstitucinio teismo teisė tokį sprendimą priimti. Ir tiesą sakant, daugiau nelabai turiu čia ką pasakyti.
Galimybių paso atitikimą pagrindiniam šalies įstatymui Konstitucinis teismas dabar nagrinėtų tik tuo atveju, jei dėl jo kreiptųsi kitas teismas. Parlamentarė ir viena kreipimosi į Konstitucinį teismą iniciatorių Agnė Širinskienė sako, anksčiau ar vėliau atsakymas turės būti rastas. Jos baigtis visų pirma reiškia vyriausybės bandymą pabėgti nuo bet kokios, nuo politinės, nuo moralinės, nuo konstitucinės atsakomybės, ką jai labai ir pavyko padaryti. Bet antra vertus, aš tikrai manau ir esu įsitikinusi, kad anksčiau ar vėliau galimybių paso byla vėl atsidurs konstituciniam teisme, nes yra tiesiog per daug pradėtų baudžiamųjų bylų ar administracinių bylų. Prezidentas pabrėžė, ateityje reikėtų žinoti, ar vyriausybės veiksmai neprieštarauja konstitucijai. Kaip sprendimą komentuoja buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas ir Aukščiausiojo teismo patarėjas Tomas Chochrinas, dienos temoje aiškinsis Rita Miliūtė. Minint Lietuvoje dislokuoto NATO priešakinių pajėgų bataliono penkmetį, o Rusijai telkiant kariuomenę prie Ukrainos ir Baltarusijoje, aukšti NATO pareigūnai pabrėžė, kad visos priemonės, kurių imasi alijansas, skirtos atgrasyti, išlaikyti budrumą, bet neprovokuoti. Prezidentas Gitanas Nausėda akcentuoja, kad NATO priešakinės pajėgos Lietuvai reiškia svarbiausią saugumo garantiją, kokią valstybė kada nors turėjo. Į 6 mėnesius Lietuvoje truksiančią tarnybą atvykę Nyderlandų kariai nepamiršo ir šuns skulptūrėlės savo dalinio talismano. Nauja 11 rotacija NATO priešakinių pajėgų bataliono kovinėje grupėje pradeda per 1000 karių, maždaug pusė iš batalionui vadovaujančios Vokietijos. Ši Rusijai telkiant karius prie sienos su Ukraina ir Baltarusijoje, kitą savaitę į Lietuvą atsiųs dar iki 1/4 šimto karių su karine technika. Artilerija atvažiuoja, žvalgybos elementas atvažiuoja, paskui cheminio švarinimo elementas, kuris reikalingas čia vykdant operaciją. Tai kartu treniruosimės ir jeigu reiks, operaciškai panaudosim. NATO priešakinių pajėgų batalionas Lietuvoje dislokuotas 2017 metais, reaguojant į Rusijos veiksmus Ukrainoje ir pasikeitusią saugumo situaciją. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, alijansas turi investuoti į gebėjimą regione veikti greitai ir ryžtingai. Mes kalbėsime ir su kitu labai svarbiu NATO partneriu, Jungtinėmis Amerikos valstijomis, siekdami užsitikrinti, kad tos rotacinės Jungtinių Amerikos valstijų pajėgos Lietuvoje būtų dislokuotos čia nuolatos. Ir tai turbūt būtų geriausias atgrasymo veiksnys. Vadai keičiasi kas pusmetį, tačiau priešakinių pajėgų bataliono kovinės grupės užduotis ta pati – su Lietuvos kariais dalyvauti pratybose, o kilus konfliktui ginti šalį. NATO generalinio sekretoriaus pavaduotojas Mirčia Džioanė pabrėžė, kad užtikrinant saugumą svarbu atgrasymas, gynyba ir diplomatija. Esame čia tam, kad padarytume viską ir apsaugotume alijanso šalis ir galite būti tikri, darysime tai ateityje. Kita savaitė vyks svarbus NATO gynybos ministrų susitikimas, jį kviečiame NATO partnerių Suomijos ir Švedijos ministrus, jame turėtų dalyvauti ir Ukraina bei Sakartvelas. Norime pabrėžti mūsų stiprybę ir bendrus tikslus. NATO karinio komiteto pirmininkas sako, kitą savaitę alijanso kariniam komitetui gali būti pavesta peržiūrėti galimą pajėgų dislokavimą ilgalaikėje perspektyvoje. NATO prireiks dar šiek tiek laiko, nes mes turime atsižvelgti ne tik į trumpalaikį karių siuntimą, bet ir kaip reikėtų veikti ilguoju periodu. Ar galime tai pakelti, ar galime būti tikri, kad turėsime logistiką. Tuo metu krašto apsaugos ministras sako, kad prieš rytoj prasidedančias pratybas Rusijos karių Baltarusijoje sutelkta apie 30 tūkstančių. Rusijos teiginiai, kad jie neviršyje tarptautinių sutarčių numatytų karių skaičiaus pratybose, tai, na, atrodo, netitinka tos tikrovės. Kremlius tvirtina, kad po pratybų kariai išvyks iš Baltarusijos, tačiau nepatikslina kada. Matosi, kad visos tos pajėgos vis dėlto orientuotos į pietus. Visos pajėgos orientuotos prieš Ukrainą. Tai pratybų dalis, ne pratybų dalis, jau vertina kariniai specialistai, kad tai yra itin pavojinga situacija ir pavojinga ji, žinoma, pirmiausia Ukrainai. Nematome jokių ženklų, kad Rusija ar Baltarusija planuotų invaziją į alijansą. Pasak ministro, Lietuva ir Latvija gavo kvietimus stebėti kitą savaitę vyksiančią baigiamąją pratybų fazę. Ar vyks atstovai, kol kas nenuspręsta.
Vakarai ir toliau diplomatiniu keliu bando numalšinti Rusijos sukeltą įtampą Ukrainos pasienyje. Į Maskvą atvykusi Jungtinės karalystės diplomatijos vadovė Liza Truss rytoj susitiks su Rusijos užsienio reikalų ministru. Vakar Prancūzijos, Vokietijos, Lenkijos lyderiai tikino, kad visų prioritetas vienas – išvengti karo Europoje. Emanuelis Makronas po derybų Maskvoje ir Kijeve sakė matantis galimybių mažinti įtampą, bet Vokietijos kancleris įspėja, kad dar anksti teikti, kad problemos išspręstos. Tarptautinė bendruomenė dėl galimos Rusijos agresijos sunerimo pernai. Ukrainos, Rusijos pasienį stebintys pareigūnai ir kariai sako pasiruošę visiems scenarijams jau 8 metus. Tiek šalies rytuose tęsiasi karas su Maskvos remiamais ir vedamais separatistais. Mes visada pasiruošę. Dažnai rengiame mokymus, ypač su kovinėms operacijoms parengtomis rezervinėmis pajėgomis. Jei Rusija puls, mes pirmieji su to susidursime. Emanueliui Makronui Vladimiras Putinas sakė, kad Rusija pulti Ukrainos neketina, bet ukrainiečiai Maskvai jau seniai nebepasitikė, tad pasienyje vyksta civilių mokymai, kaip elgtis prasidėjus karui. Žūsta nežinantis, kaip vyksta kovos, nepasirengę, nesiorientuojantys. Per mūsų mokymus žmonės pasiruošia psichologiškai, jie pasirengia veikti. Po sprogimo jie nestovi ir nežiūri, o grūna ant žemės, slepiasi. Europos šalių lyderiai tikina, vieningai žiūrintis į kylančias grėsmes ir prioritetas aiškus. Tai yra išvengti karo, tai kar stabilumas Europos žemyne yra mūsų lobis ir turime padaryti viską, kad juos išsaugotume. Vakar Berlyne Vokietijos, Lenkijos, Prancūzijos lyderiai tvirtino, kad po derybų yra vilties, kad Rusijos sukeltą įtampą pavyks numalšinti diplomatiją. Mano nuomonė šiai dienai svarbiausia – vienybė ir solidarumas. Vokietija dažnai kritikuojama dėl atsargios pozicijos Rusijos atžvilgių. Maskva svarbi Berlyno partnerė, ypač energetikos sektoriuje. Bet kancleris kartoja, kad agresijos atveju Rusijos laukia sankcijos. Po diplomatijos įvairiais formatais matyti pažanga, bet įtampa dar nenuslopinta. Dar gerokai per anksti sakyti, kad problemos išspręstos, jos labai rimtos ir egzistuos dar kurį laiką, tad privalome joms skirti dėmesio. Vakarai nuo Ukrainos akių nenuleidžia. Rytoj Maskvoje su Rusijos užsienio reikalų ministru susitiks Jungtinės karalystės diplomatijos vadovė. Tai pirmas toks vizitas šalyje per pastaruosius 4 metus. Ukrainos užsienio reikalų ministras tvirtina, padėtis įtempta, bet kontroliuojama. Diplomatija į vietos dar yra, bet pabrėžia, kad net jei Maskva nepuls Ukrainos, jau dabar būtina griežtinti sankcijas Rusijai. Pastaraisiais metais Rusija akivaizdžiai pažeidė tarptautinę teisę, įskaitant Minsko susitarimus, ir už tai turi būti baudžiama sankcijomis. Kuleba tvirtina, kad Maskva pamena Minsko susitarimus. Pavyzdžiui, Luhanske ir Donetske gyvenantiems ukrainiečiams išduoda rusiškus pasus. Rytų Ukrainoje Maskva jų išdalijo apie 700 tūkstančių. Rusijai prie Ukrainos sienos dislokavus 100 tūkstančių karių, Lenkijoje leidžiasi lėktuvai su amerikiečių karių pastiprinimu. O 1000 iš Vokietijoje dislokuotų amerikiečių perkeliami į Rumuniją. Ukrainos pasienyje riaumojant Rusijos tankams, Vatikane skamba malda už taiką. Popiežius taip pat skatina rinktis diplomatijos kelią. Ir toliau melskime Dievo taikos, kad įtampa ir karo grėsmė būtų įveikti rimtų dialogų ir Normandijos formato derybos gali prisidėti prie šio tikslo. Nepamirškime, karas yra beprotybė. Ukrainos rytuose 8 metus besitęsianti beprotybė jau pražudė 14 tūkstančių žmonių. Baltarusijos verslo naujienų portalas skelbia sąrašą Baltarusijoje veikiančių lietuviško kapitalo bendrovių, kurioms režimas galėtų pritaikyti sankcijas kaip atsaką dėl nutrauktos sutarties tarp Belaruskali ir Lietuvos geležinkelių. Ekonomikos ir inovacijų ministrė nekomentuoja Minsko režimo žiniasklaidos pranešimų, bet sako, jog verslas puikiai žino veikimo Baltarusijoje rizikas. Ekonomistų teigimų ryšiai su Baltarusija per menki, kad turėtų įtakos Lietuvos ekonomikai.
Lietuvai nutraukus sutartį su Belaruskali ir uždraudus trąšų tranzitą, Baltarusijos atsakas – apribotas trąšų ir naftos produktų iš Lietuvos tranzitas per Baltarusiją. Bet režimas gali žengti toliau. Baltarusijos verslo portalas paskelbė sąrašą šalyje veikiančių lietuviško kapitalo įmonių, kurioms neva galėtų būti pritaikytos sankcijos. Tai verslininko Mindaugo Marcinkevičiaus Baltarusijoje valdomas maisto prekių parduotuvių tinklas Mart in Food. Kitas sąraše – ūkio ir buities reikmenų prekybos tinklas OMA, kuris priklauso Kesko įmonių grupiai. Minima ir Baltarusijoje medžio drožlių plokštes ir baldus gaminanti Vakarų medienos grupė. Muitinės tarpininkavimo paslaugas teikianti bendrovė Monolith Prom Invest, kurios vienas akcininkų Jurgis Adomavičius. Sąrašą užbaigė tarptautinė tyrimų ir gamybos farmacijos įmonė Nativita, į kurią investavo verslininko Gedimino Žiemelio netiesiogiai valdoma farmacijos ir medicinos produktų bendrovė. Ekonomikos ir inovacijų ministrė sako, jokių žinių iš verslo apie spaudimą Baltarusijoje neturi. Jeigu jūs leisite, aš norėčiau susilaikyti nuo komentaro apie Baltarusijos spaudos straipsnius. Bet prideda, seniausiai žinoma, kokia šalis yra Baltarusija. Tai yra pirmiausiai verslo rizika ir tą matyt galima atvirai sakyti ir tą visi supranta ir verslas taip pat. Tai aš nemanau, kad kažkokie sprendimai toje šalyje bus kažkam staigmena. Ekonomistas Marius Dubnikovas sako, šios penkios įmonės įvardytos neatsitiktinai. Jos išsiskiria tuo, kad jų akcininkai iš tiesų yra stambių verslo grupių valdytojai. Per šių įmonių pavadinimus režimas esą bando psichologiškai spausti Lietuvą. Tačiau, pasak ekonomisto, praktiškai jokie Baltarusijos veiksmai didelio smūgio mums nesuduotų. Atskiriems verslams sukelti problemų taip galima. Žmonės, kurie galbūt buvo suvilioti didesnėmis pelno maržomis ir tenais investavo, taip gali nukentėti. Bet bendrai Lietuvos ekonomikai kažkokius tai didžiausias įtakos padaryti yra praktiškai neįmanoma, nes ryšiai yra per maži. Pasak pramonininkų konfederacijos, režimas, bandydamas kenkti Baltarusijoje veikiančioms lietuviškoms įmonėms, pirmiausia pakenktų sau. Lietuviško kapitalo įmonės šiandien dienai įdarbina Baltarusijoje apie 7-8 tūkstančius darbuotojų. Mūsų paskaičiavimais. Taigi vėlgi tai yra gana, na vis tiek gana ženklų skaičius, mokamų mokesčių. Skaičiuojama, kad Baltarusijoje veikia daugiau kaip pus600 lietuviško kapitalo bendrovių. Ekspertai sako, visi dirbantys tokiose šalyse kaip Baltarusija turi žinoti, jų verslo bet kurią akimirką gali nelikti. Prezidento Gitano Nausėdos komandą palieka nacionalinio saugumo grupės vadovas Darius Kuliešius nuo vasario vidurio, jį pakeis valstybės saugumo departamento direktoriaus pavaduotojas Kęstutis Budrys. Pasak prezidentūros, Kuliešius buvo deleguotas pagal vidaus tarnybos statutą. Vasarį baigiantis maksimaliam galimo buvimo vidaus reikalų rezerve terminui, jis nusprendė trauktis iš pareigų ir grįžti į tarnybą. Metų pradžioje apie pasitraukimą pranešė ir prezidentūros komunikacijos grupės vadovė Raminta Stanaitytė Česnulienė. Ūkininkai sunerime, pasėlių plotus masiškai niokoja stirnos ir elniai. Gyvūnų gerovės specialistai sako pastaruoju metu sulaukiantys ir gerokai daugiau pranešimo apie rapsais apsinuodijusias stirnas. Anot specialistų didėja šių žvėrių populiacija, todėl tokie atvejai neišvengiami. Visi va čia va, šutiniai yra jie nugrūžti, bet dar kugelis dar jis yra gyvas. Su komercinės medžioklės plotais besiribojančių laukų savininkas, vienas didžiausių rajono ūkininkų Saulius Račkauskas, sako, kas met patiriantis žalą dėl žvėrių nuniokojamų pasėlių. Elniai ir stirnos pastaruoju metu itin pamėgo rapsų laukus. Nuskabo kugelį rapsų ir tas būna, kada nebūna sniego, ypatingai kada šalto žiemos, tas rapsas žūsta ir patirimi didžiuliai nuos. Kiekvienais metais valstybė man sumoka Panevėžio urėdija, tai tiksliau iki 5000-6000 eurų žalosai padaroma. Nuo stirnų ir elnių bene labiausiai kenčia Panevėžio rajono ūkininkai. Žemės čia derlingos, auginama daug rapsų, tad ir kanopinių populiacija didžiausia. Pernai dėl medžiojamų gyvūnų padaryta žala siekia beveik 100 000 eurų. Lyginant su praeitais, su dar užpraeitais metais, vos ne dvigubai. Bet ne visi metai iš eilės dinamiškai didėja, būna metai trupučiu kad mažiau gal žalos padaryta, būna metų kada daugiau padaryta. Dėl stirnų vaikštinėjančių rapsų laukuose vis dažniau pranešimų sulaukia ir veterinarai. Nuo žeminio rapso stipriai apsinuodijusi žvėri, anot specialisto, jau sudėtinga išgelbėti.
iššaukia apsinuodijimus, išputimus, viduriavimus, ko pasieko, jau tada gyvūnai eina nebebijodami žmogaus į pagalbą. Kiek teko iš praktikos nemažai jų bandyti gelbėti, tai turbūt vieną ar dvi stirnus pavyko. Rūpintis miško žvėrimis ir reguliuoti jų populiaciją pavesta medžiotojų būreliams. Kasmet, nustatant galimų sumedžioti gyvūnų medžioklės limitus, būreliams buvo išduodamos ir licenzijos. Prieš kelis metus panaikinus šią tvarką buvo tikimasi, kad tai pavyks reguliuoti stirnų populiaciją. Bet atsitiko atvirkščiai, žodžiu, ir medžiotojų tarpė, sakykime, stirna nebėra tas prioritetinis medžiojamasis gyvūnas. Specialiai, kaip sakant, tų žvėrelių nereikėtų nei jaukinti, nei maitinti, bet to labiau tikrai jų specialiai, kad išmedžioti, kad jų per daug irgi tikrai nereikia. Aš manau, kad tas balansas yra toks, nusakykim, sveikas. Medžiojamų žvėrių apskaitos duomenimis šiuo metu Lietuvoje skaičiuojama apie 170 tūkstančių stirnų. Pernai iki balandžio 15 dienos jų sumedžiota beveik 24 tūkstančiai. Toliau dienos tema, o po to panorama rodys toliau. Tekstilės meno parodoje miesto senjorų gyvenimo įkvėpti Justinos Gražytės darbai. Pekino olimpinėse žaidynėse dopingo skandalas, draudžiamos medžiagos vartojimu įtariama 15-metė rusė Kamila Valieva. Sveiki, dienos temoje buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas ir Aukščiausiojo teismo patarėjas Tomas Chochrin. Apie Konstitucinio teismo sprendimą nenagrinėti bylos dėl šiuo metu negaliojančio galimybių paso įvedimo. Pone Chochrin, jūs sakėt, kad esate įsitikinęs, kad Konstitucinis teismas nagrinėja šitą bylą, nes tai, kad pasas šiuo metu negalioja, yra galimybė bylos nenagrinėti, bet ne prievolė. Kaip jūs vertinate šios dienos sprendimą? Na, aš vertinu tokį sprendimą labiau neigiamai, nes Konstitucinis teismas jau beveik 25 metus formulavo nuosekliai doktriną, kad teismas vis dėlto turi teisę, turi diskreciją spręsti, ar jisai gali, ta prasme, kai teisės aktas nebegalioja, bet konstitucinė byla pradėta jos nagrinėti ar ne, ar negali. Tai suformuluota doktrina buvo, kad gali. Aš manau, atsižvelgiant į visas aplinkybes, jis galėjo nagrinėti šitą bylą ir turėjo ją nagrinėti, o dabar gaunam tokį rezultatą, kad netgi tokioj itin jautrioj situacijoj, kai buvo galima būtent pasinaudoti šią diskreciją ir neformaliai pasižiūrėti į klausimą, Konstitucinis teismas, kaip ir mūsų nemažai kitų valstybės institucijų, gana biurokratiškai pažiūrėjo šitą klausimą ir pasirinko nedirbti, kai gali nedirbti, nes pagrindas šitos klausimo nagrinėti kaip ir galėjo nenagrinėtis. Pone Žalimai, ar galėjo Konstitucinis teismas nagrinėti šią bylą? Atsakymas paprastas, taip galėjo. Bet jeigu, taip kalbant apie patį sprendimą, tai čia man kaip tik buvo kitokie lūkesčiai negu ponai Chochrin, nes iš tiesų tokia jau buvo įprasta praktika, kad pagal Seimo narių grupių prašymus, tada, kada ginčiamas teisinis reguliavimas panaikintas, byla paprastai nutraukiama. Bet čia vėlgi visiškai teisingai buvo pasakyta, kad iš principo tai yra teismo teisė, o ne pareiga. Tai štai skaitant dabartinį sprendimą dėl bylos nutraukimo, aš pasigėdau esminio momento ir manau, kad tai yra galbūt pats didžiausias šito sprendimo trūkumas. Žinot, aš labai nemėgstu gudravimų teismų sprendimuose. Tai štai Konstitucinis teismas savotiškai sugudravo ir pacitavo iš ankstesnės savo praktikos ir doktrinos ne viską. O aš turiu meni tai, kad Konstitucinio teismo 2019 metų lapkričio 25 dienos nutarime pasakyta, kad net pagal Seimo narių grupių prašymus teismas negali nutraukti bylos tada, kada jos nutraukimas galėtų sudaryti prielaidas pažeisti konstitucinės vertybės ir nepaisyti viešojo intereso. Tai štai mano požiūriu teismas galbūt ir gerai padarė, kad nutraukė bylą, tačiau jis visiškai neargumentavo, ar tikrai nėra čia jokio viešojo intereso, ar tikrai čia nėra sudaromos prielaidos pažeisti žmogaus teises.
nes akivaizdu, kad taip neturint galutinių atsakymų galbūt, tai iš tiesų gali vyriausybė dar kartą įvesti tą reguliavimą, tokį koks buvo, ir visiškai neaišku, ar jis tikrai antikonstitucinis ar ne. Aš bent jau galvojau, kad bent jau nutraukiant bylą, vėlgi būdavo tokia praktika, būdavo taip, kad teismas pasisakydavo dėl esminių kriterijų to teisinio reguliavimo, jeigu jau bylos nenagrinėja iš esmės. Bet šiaip tai mane šitas sprendimas nenustebino dar ir dėl to, kad iš tiesų reikia pripažinti, kad per paskutinius, tarkim, pusę metų konstitucinis teismas pasidarė nebe toks aktyvus žmogaus teisų gynėjas. Čia žvelgiant į kitas bylas galima pasakyti, tai tas toksai galėjimas būti pasyviam ir nenagrinėti manęs visiškai nenustebino. Iš tiesų čia yra diskrecija, tik tai vat, motyvų, kodėl čia nėra viešo intereso nagrinėti bylą, aš iš tiesų pasigėdau. Bet šiaip, jeigu vertinti sprendimą apskritai, tai, žinot, čia aišku geras diskusinis klausimas, kas yra geriau, ar nutraukti bylą, ar tarkim pripažinti tą reguliavimą prieštaraujančių konstitucijai, tam irgi buvo priežasčių, gal daugiau formalių, nes čia tikrai geras klausimas, kas geriau įtampai tam tikrai tvyrančiai visuomenėje deeskaluoti. Jeigu kas nors bylinėsis dėl savo teisų pažeidimo įvedus galimybių pasą, kaip tuomet elgsis ar turėtų elgtis tokį ieškinį gavęs teismas? Ar jis galės pats spręsti, ar privalomai turėtų kreiptis į konstitucinį teismą, ponia Kochrin? Tai teismas gali jisai pats spręsti, bet šiaip teismo prievolė, jeigu jisai mato, kad yra keliamas byloj klausimas, kuris susijęs su tam tikra konstitucingumo problema, kaip žmogaus teisų varžymas, tai teismas kaip ir turėtų kreiptis į konstitucinį teismą, kad šis pateiktų atsakymą jau aktualų šitai individualiai bylai ir pasakytų, ar tam tikras reguliavimas, kurį teismas turi taikyti toj konkrečioj byloj prieštarauja konstitucijai ar ne. Praeityje yra buvę, kai neteisėtais buvo pripažinti ministrų sprendimai, ar tuomečio sveikatos apsaugos ministro Andriukaičio nepriimti neskiepytų vaikų į darželius, arba kitos sveikatos apsaugos ministro Verygos dėl kompensacijų už vaistus nustatymo tvarkos. Dėl to, kad tie sprendimai nebuvo įforminti teisingai, jeigu paprasčiau sakyti. Ką konstitucinis teismas turėtų vertinti, jeigu imsis aiškintis, ar galimybių pasas kaip vyriausybės įvestas ribojimas neprieštarauja konstitucijai, arba kokie turėtų būti tie motyvai, į kuriuos turėtų atsižvelgti, ponia Žalimai? Na, beje, konstitucinis teismas savotiškai pasufliravo šituo sprendimu, kad jeigu į jį kreipsis teismas, aš tikrai nežinau, ar yra teismuose tokių bylų, arba asmuo pateikdamas individualų konstitucinį skundą, jis neturės kitos išeities, kaip tik tai šitą bylą nagrinėti. Galbūt savotiškai to laukiama. Bet iš tiesų, vėlgi čia priklausys nuo to, kaip teismas elgsis, ar pakankamai aktyvistiškai, ar greičiau pasyviai. Nes čia daugiau negu pakanka, ko gero, argumentų many kad toks vat, galimybių paso reguliavimas pagal vyriausybės nutarimą, jis netitinka to formalaus reikalavimo, kad žmogaus teisų ribojimai turi būti nustatomi įstatyminių pagrindų, nu įstatymų, bent jau pagrindiniai elementai. Tai to akivaizdžiai greičiausiai nėra. Ir čia, žinokit, teismui atsiveria du variantai. Vienas dalykas pasakyti, kad štai netitinka formos reikalavimų teisės aktas ir kadangi tai nėra įstatymo pripažinti prieštaraujančių konstituciją ir toliau iš esmės nenagrinti. Antras variantas, kuris būtų gerokai sveikesnis, be abejo, kalbant apie būtent mūsų visuomenė, tai yra išsklaidyti visus nepagristus, aš netgi kartais vadinu teisinius kliedesius, apie tai, kad apskritai toksai reguliavimas reiškia prievartinį skiepijimą, de facto privalomą skiepijimą, intervenciją į žmogaus kūną, nes šiaip jau visi šitie argumentai yra civilizuotų vakarų Europos valstybių konstitucinių teismų jau yra paneigti. Aš nemanau, kad Lietuvoje turėtų būti kažkoks kitas standartas, bet aišku, reikia pripažinti, kad tose šalyse, apie kurias aš kalbu, tai vis dėlto tie apribojimai buvo nustatyti įstatymo. Tai čia vėl yra labai pakankamai tokios gana plačios diskrecijos ribos, kiek gilintis į tą bylą, ar pasakyti stop tiesiog dėl formaliųjų priežasčių pripažinus prieštaraujančių konstituciją ir vis dėlto išspręsti viską iš esmės ir sudėlioti viską į lentynas. Jeigu tos formaliosios priežastys imtų ir pasikeistų, turiu galvoje, jeigu pasikeistų epidemiologinė situacija ir galimybių pasas vėl būtų įvestas naudoti, kaip būtų tuomet? Ar reikėtų naujo opozicijos parlamentarų arba kitokio kreipimosi į konstitucinį teismą ir kaip tada atrodytų, ponia Kochrin?
Tai taip, iš esmės taip, tu turėtum priimti naują reguliavimą, vyriausybė galėtų tą kitam posėdį paimti, nes čia vyriausybės sprendimas labai paprasta padaryti, įrašyti patį ir šitas galimybių pasas prisikelia iš numirusio, o konstitucinė byla jau yra išmesta iš šiukšlių dėžę ir va čia ir visa ta problema išlenda, kad tas interesas viešasis, mano nuomonė, jis šiuo atveju tikrai egzistavo, tai vat kaip ir ponas Žalimas minėjo, mažiausiai ką konstitucinis teismas gali pasakyti, nagrinėdama šią bylą iš esmės tai atsakyti tą nelemtą formos klausimą ir su juo nebebūtų gaištama laiko. Kitą kartą jau įvedinėjant jį iš naujo, būtų nauja pandemija ir atsirastų nauja kažkokia COVID-o variacija, mes žinotumėm, kiek vyriausybė gali, tai yra kiek Seimas gali deleguoti vyriausybei suvaržyti tenai kažkokias asmens teisės ir laisvės ir apskritai, vat, kokios tos delegavimo ribos ir ką ir kiek reikia padaryti statymui. Ir jau turėtumėm atsakymą šitoj vietoj ir jau dėl formos, kur daug galimybių paso priešininkų, čia šitas argumentas yra kozirinis tūzas, tai jau dėl šito mes kitą kartą nebediskutuotumėm ir nebegaištumėm laiko. Tokios priemonės kaip izoliacija, nuotolinis mokymas, kaukės su respiratoriais, jos irgi yra paskelbtos privalomomis arba buvo paskelbtos privalomomis ne Seimo priimtų įstatymo, o vyriausybės nutarimu. Ir dalis žmonių jas irgi laiko jų gyvenimo suvaržymu. Ar to užtenka kreiptis į teismą, kad teismas gal ir konstitucinis aiškintųsi, kad pavyzdžiui, kaukės neprieštarauja konstitucijai, pone Žalimai? Na, matot, viskas turėtų būti atitinkamai teisiškai sformuluota, kas linkaukiu, tai aš ko gero manau, kad čia yra dar žemesnios galios poįstatyminiai aktai, galbūt yra viena kita byla. Aš tikrai nesiimsiu spręsti, nes aš tikrai tų bylų nežinau. Bet apskritai, tai mes užmirštame vieną dalyką, kad konstitucinėme teisme šiandien guli dar trys bylos susijusios su būtent tuo pačiu vyriausybės nutarimu, su kitais apribojimais. Aš be abejo detaliai visko neprisiminsiu, bet pavyzdžiui, apie draudimą piliečiui grįžti į Lietuvą, kada jis ten netlikęs kažkokių procedūrų susijusių su pasitikrinimu, ar jis nesarga. Toliau dėl NVS teisės nustatyti apribojimus verslui. Ir dar kažkokiu vienu klausimu, tai štai čia ir kyla klausimas, tai gal tada tos pačius klausimus, kurie čia nebuvo išnagrinėti šito kreipimosi būdu. Galbūt, jeigu jau teismas pankstino šitą kreipimąsi, tai galėtų pankstinti ir šitą ir tiesiog rasti progą atsakyti, na, bent jau į tą formos klausimą iš tiesų. Tai primenu, kad šitie kreipimaisi buvo gauti jau beveik prieš metus, 2021 metų balandžio mėnesį. Tiesa, irgi kas mane stebina, jie yra iš Seimo narių grupių. Ir visada, kada Seimo narių grupių kreipimasi pankstinį, tai kvepia tam tikrų politikavimų. Tai aš tikrai savotiškai stebiuosi, keista, kad atrodytų, kad teismuose nėra jokių bylų su to susijusių ir teismai iki šiol nesikreipia. Dėkui. Tai buvo Dainius Žalimas iš Vytauto didžiojo universiteto ir Tomas Hochrin iš Mykolo Romerio universiteto. Dabar toliau panorama. Iki. Europos mokslininkai praneša apie istorinį proveržį. Laboratorijoje, atkartuojant Saulėje vykstantį procesą termobranduolinę sintezę, pavyko pagerinti pasaulinį branduolių sintezės būdu išgautos energijos kiekio rekordą. Per 5 sekundes sugeneruota tiek energijos, kiek reikia 10 tūkstančių namų. Tyrėjai teigia, kad bandymas rodo, jog dar žingsneliu priartėta prie energijos generavimo branduolių sintezės būdu, kuris laikomas pigesniu ir švaresniu už atominę energetiką. Tikimasi, kad kada nors šis energijos gavybos būdas galėtų padėti išspręsti klimato kaitos problemą. Toliau apie kultūrą. Vilniuje Akademijos galerijoje atidaryta menininkės Justinos Gražytės paroda. Į tekstilės darbus menininkė sudėjo porą metų vykdytus aplinkos tyrinėjimus, stebėjo vienišų mieste gyvenančių žmonių laisvalaikį. Viena tyrimą paskatinusių priežasčių – monofobija. Žmonijai nuo seno žinoma baimė būti vienišam. Šią Vilniaus dailės akademijos galeriją menininkė Justina Gražytė parodai pasirinko dėl jos architektūros. Iš lauko galima matyti lyg pro daugiabučio namo langą praeivius stebinčią senyvą moterį. Būtent vieniši mieste gyvenantys senoliai ir jų laisvalaikio praleidimo būdai parodos ašis.
Gal ta idėja, taip galima sakyti, sutapo su pensijų reforma, tarsi, nes čia kaip tik 19 metais mums liepia pasirinkti, kaip mes čia kaupsim tas pinigus senatvį, žodžiu, kaip čia taip toliau. Ir toksai atėjo kažkaip va, tada pradedi mąstyti, o tai kas čia bus, o tai kada, čia atrodo labai toli iš tikrųjų, bet jeigu taip paskaičiavus, va, parodos pavadinimas vadinasi 2052, tai anot sodros aš būtent šiais metais išeisiu į pensiją. Ir taip skaičiuojant, atrodo, nu, kad čia yra 30 kalėdų, 30 gimtadienių. Tai nėra tiek daug, jeigu taip pasvarščius. Kita priežastis paskatinusi parodos temą – vienatvės baimė. Pradėjusi apie tai mąstyti, menininkė nusprendė, kad verta atsigręžti į vienišus senolius. Todėl prieš porą metų pradėjo stebėti jų kasdienius įpročius, kurie virsta ne tik mėgstamų užsiėmimų, bet ir padeda jaustis reikalingų. Tai šitos parodos tokia mintis, kad tarsi mes galim savai kažkokius įdėti stalčiukus. Galim, vat, žiūrėdami į tuos personažus, į tuos kažkokius darbus, mes galim maždaug įsivaizduoti, kokie mes būsim ateity ir kokios mūsų bus tos obsesijos. Galbūt, nežinau, aš tai žinau, kad aš būsiu matyti katinais apėjus bubutę ir kažkas kitas galbūt skaitys, kažkas galbūt eis renginius ir kultūrinsis. Anot menininkės, visi parodoje vaizduojami senoliai, laimingi ir netgi turintis supergalių. Pavyzdžiui, šis darbas – augalų valdovė. Nuo jo, konkrečiau šios pelargonijos, ir prasidėjo kūrinių serija. Įkvėpė atsitiktinai išgirstas faktas, kad pelargonijų kvapas yra nemalonus, kol žmogaus nervų sistema stabili. Kai išlyja, pelargonijos mums ima kvepėti. Dėl šios priežasties šios gėlės dažnai patinka vyresnio amžiaus žmonėms. Visuose darbuose susėdama tai ir su senolių mėgstamų užsiėmimu, rankdarbiais, Justina Gražytė panaudojo senolių dovanotus audinius. Viena močiutė atnešė man savo mergautinę suknelę. Tai va ta mergautinė suknelė, jinai dabar čia kažkur tai irgi tuose darbuose kažkoks gabalėlis yra. Yra mano senelio, dalis daiktų ir atėję ir iš mano pačios aplinkos, bet dalis daiktų yra tiesiog iš vat, žmonių, kurių aš galbūt nepažįstu ir tiesiog jie kažkodėl, žinodami, ką aš darau, tiesiog man jos neša. Šį darbą draugystę menininkė bendradarbiaudama su Maltos ordino tarnyba sukūrė kartu su senolėmis. Ir jis, anot Gražytės, atskleidžia ne rezultato, o proceso – buvimo kartu svarbą. Radvilų rūmų dailės muziejuje Vilniuje baigiama įrengti ilgalaikę menininkės Emilijos Škarnulytės paroda Švytintys kambariai. Įspūdingo formato vaizdo ir garso instaliacija tyrinėja gamtos ir žmogaus sąlyčio temas ir klausia, ką paliksime po savęs ateities kartoms. Radvilų rūmų dailės muziejaus kurį laiką nenaudojama erdvė šiomis dienomis atgyja. Čia baigiama įrengti menininkės Emilijos Škarnulytės paroda Švytintys kambariai. Šios parodos centre vienas garsiausių menininkės kūrinių. Prieš 3 metus eksponuotas Kijevo šiuolaikinio meno centre Pinčiuk ir pelnęs ateities kartos meno prizą. Dalis šio kūrinio nufilmuota Lietuvoje, uždarytoje Ignalinos atominėje elektrinėje. Dalis branduolinių povandeninių laivų kanaluose poliarinėme rate. Škarnulytė, dėvėdama undinės kostiumą, plaukiojo Arkties vandenyse prie Trumsės miesto Norvegijoje, kur šaltojo karo metu buvo įkurta povandeninių laivų bazė. Šį kūrinį sudėjau kaip koležus, dialogus tarp daugybės klausimų, kuriems ieškojau atsakymų. Būtent šioje instaliacijoje kviečiu pasinerti švytinčiuose kambariuose į Japonijos superkamiokandės neutrinų observatoriją, Šveicarijos CERN laboratorija, taip pat Norvegijos povandeninių NATO laivų bazė, pasinerti jos šaltus vandenis, taip pat į atominių atliekų sales ir tam tik kras mitologijas, kurias bandžiau sujungti. Skulptorė pagal išsilavinimą Emilija Škarnulytė sako ir instaliacijų kūrimą žvelgia skulptūriškai. Erdvės architektūra labai svarbi. Bendradarbiaudama su parodų architektu Linu Lapinsku, į kiekvieną erdvę sukuria kitokį potyrį. Kiekvieną erdvę tiesiog patiriame ir galvojame, ką ji galėtų priminti žiūrovui ar etruskų urvą, ar povandeninę bazę, ar povandeninį laivą, kur mes keliautume pasinėrę į tą erdvę. Ir
ši erdvė, Radvilų rūmose, turiu pasakyti, viena turbūt didžiausių mano instaliacijų po Tate Modern parodos. Parodoje menininkė kviečia patirti pasaulį futuristinio ateivio archeologo žvilgsniu. Tarsi žvelgiu į žemę iš ateities archeologijos perspektyvos ir bandau kelti klausimus, ką mes paliekam. Emilijos Škarnulytės paroda Švytintys kambariai Radvilų rūmų dailės muziejuje atidaroma rytoj. Grįžimu į baseiną nustebinusi Rūta Meilutytė po pustrečių metų vyksiančių olimpinių žaidynių kandidatų sąraše. Kiek iš tiesų realu išvysti sportininkę Paryžiuje, straipsnis LRT LT portale, o Dovilė Šeduikytė netrukus apie Pekino olimpinės žaidynės ir kitas sporto naujienas. Likite su mūsų kanalu. Labas vakaras. Šiandien Pekino žiemos olimpinėse žaidynėse debutavo Gabija Šinkūnaitė. Tiesa, žaidynės Kinijoje aptemdė įtariamas dopingo skandalas. Neoficialiais duomenimis dar prieš startą Pekine atliktas 15-metės rusės Kamilos Valievos dopingo testas buvo teigiamas.